What are your thoughts, first impressions about this match against Šiauliai? First impression that we play shameful second half. Defense and how we communicate on the floor defensively was shame for me. For I think same, I expect that players same, they feel responsibility for this, because this kind of miscommunications on this kind of level, it's not possible to win, because the second half they score 60 points, so this is big amount of points. So that means something's lack. So lack focus, lack communication, and it's really shameful. Treneris pakomentavo rungtynes, paminėdamas, kad antroje pusėje gynyboje komanda žaidė gėdingai, turi atsakomybę prisimti tik žaidėjai. Ir tikiuosi bus geriau. Season average of turnovers is 12, today 16 turnovers, one more stone to this. Today was some unforced turnovers, but again, I'm saying this is lack of focus. This is lack of focus, and after these turnovers they score 17 points, what is same big amount of points on the end of the game, everything counts. Trenerio buvo paklausta, kad vidutiniškai 12 klaidų darote per varžybas, šiandien jų atlikote daugiau, kas ką tai lėmė. Treneris sakė, taip, šiandien atlikome daug klaidų, tai lėmė tiesiog susikaupimo stoka. Mes iš mūsų klaidų Šiauliai įmetė 17 taškų. You made every second three-pointer today, not bad. Offensively was good game. With 88 points, we need to win on the game, but defensively was the biggest problem. So today, offense was not problem, defense. So in defense, each of the players need to take personal responsibility for his actions on the court. That's the biggest point today, defense. Trenerio buvo paklausta apie pūlimą. Treneris sutiko, pūlime sužaidėme labai geras rungtynės, įmetė 88 taškus, tačiau gynyboje sužaidėme labai prastai. Mes privalome laimėti rungtynės gynybą, o ne pūlimo. Vytenis Žižauskas played his very first game in the season. He scored 12 points. What are your minds about him? I think he will fit for us, so he needs a little bit time to catch the rhythm with the team, to fill the team, and I think he will fit for us. Trenerio buvo paklausta apie naujoką Vytenį Čižauską, kokios yra jo mintys, nes šiandieną žaidėjas įmetė 12 taškų. Teisėjas, treneris pasakė taip, jis mums yra reikalingas, turėtų sugrįžti į formą tiktais ir bus labai didelė paspirtis mums. Pirmiausia, sveikinimai su pergale, tokios taškų lenktynės galima sakyti, 98-88. Koks jūsų tas komentaras apie šį mačą? Čia gerai ir negerai, kad 98. Čia mūsų stilius toksai. Jie irgi žaidžia gan tokį agresyvų, gerą krepšinį. Čia parodo tos vietos. Sakysim, mūsų žemos vietos, kad buvo gal sezono pradžia nekokia, bet dabar tiek jie, tiek mes žaidžiam tokį normalesnį. Nu, aš noriu pagirti visas komandas, kur iš tikrųjų, kad su bet kokia nelengva žaisti ir visus reikia vertinti ir visi žaidžia gerai. Aš galvoju, kad čia pagarba lygai, kad toks lygis, čia yra daug tokį straipsnelį, kad retenybė, kad komandos pastovės, kad va, tokia dabar kova pastovė pasidarė, kad nėra tokių išskirtinių ir vieno ar dviejų lyderių. Tai puiku, čiugiuosi, aš už vyrų žaidimą, kova buvo sunki ir smagu, kad laimėjom, nes nelabai sekėsi prieš juos. Pirmosios minutės šiuose rungtynėse toks šaltas dušas, 10-2, vėliau sekė minutės per traukėlę. Kaip ten tos pirmos minutės, kas ten taip negerai klausėsi, kad... Na. Aš nesakyčiau, kad ten stresas, dar kažkas gal čia tokia... Sakysiu, jokio formo. Mes prie to pratinamės, nes išgirdo žaidėjai, kad treneris Reikas sakė, kad jam nepatinka pirmauti iš pat pradžių. Tai jie dabar maždaug sako, tai treneri, tai prašau, mes galim nepirmauti, dabar jūs organizuokit kaip vytis. Gal taip, nes mes jau antras rungtynės taip pradedam panašiai. Tai nežinau, čia nenoriu vertinti kažkaip, tik būna toks atsakymas. Atrodė, jau pavyko net ir kiek persverti tą žaidimą į savo pusę, bet antrojo kėlinio pabaigoje vėl Alytus truktelėjo, plus 8 po antrojo kėlinio.
Bet vėliau vėl radote savo tą tokį žaidimą, šiek tiek ir tokių dramų jau buvo ir mačo pabaigoje. Aš esu sakęs ir dabar galiu pasakyti, kad aš esu patenkintas savo dideliais žmonėmis. Jie nėra tie tokie, kaip čia įsireikšti. Jie tokie nei laužia, nei ten spaudžia, nei dar kažkas, bet jie yra labai unikalūs, jie gali pataikyti, yra judrus ir sakysim, reikia pripažinti, kad Dzūkija pirmoj daly, ypač pirmą kelinuką, nu labai pataikė, per pirmus du kelinukus pataikė Danisevičius, 4-4 tritaškai šitas kruatas ir paskui truputį mes skreipėm dėmesį juos, kad negalima nuo jų eiti ten padėti ir sakysim, šiek tiek sustabdėm, nu, tai vieną ginklą paėmėm, o kad jų dideli būtų galėję ten laužti po krepšių, kažkaip taip nebuvo, o mūsiškiai kaip tik vat, atsidarė ir Urbutis, ir Kasparas, ir ypač Endis, tai mūsų įvairesnė buvo ta ir dideli, ir tolia šaudė artilerija, va, Stankevičius, ir Varnas pataikė, tai Elvaras nenustygo, aš nesuprantu, iš kur pasitiekė energijos, tai toks rezultatas. Kalbant apie Van Lytą, pirmajame kelnyje viso labo vienas metimas, du taškai po pertraukos, ypač prieš rungtynių galą, na, jis išėlo daugas. Tai gal kažkas trukdė. Kalbant apie Alvarą Fridiksoną, taip pat daug tokių rizikingų perdavimų buvo, bet aišku, vėliau pasižiūri statistiką, 13 rezultatyvių perdavimų vėl pakartojo sezono rekordą. Jis galėtų daugiau perdoti, vis neišmoksta. Tas, kad tu žais dėl draugo, žais dėl savęs, o trečią kartą dabar varžovas nežinos, ar tu duosi perdavimą ar ne. Ir jeigu tu mokėsi suderinti, tai tavęs negalima, nu, kaip sulaikyti, tu palik laisvą, tu pataikysi. Užpulsant tavęs, atiduok draugui. Tai va, su tais perdavimais, taigi, va, matėt, nežinau, čia 13, aš dar nežiūrėjau protokolo, 13 rezultatyvių, bet ir klaidų man atrodo netrūko, arba... Sakysim, gal jis ne tai, kad jis prarado kamuolį, bet nu, negeri perdavimą ir pavėlavo po krepšių laisvą žmogus nepadavė. Tai vat, mano pagrindinis darbas davo jį, kad jis vat, būtent susiderintų tose trijose situacijose. Laukia intensyvus ir tas tvarkaraštis. Pas jūs komandoje nemažai veteranų, patyrusių žaidėjų. Galbūt yra šiek tiek to nerimo prieš laukiančias kovas, na, kurios ne, tiek? Ne. Aš galvoju, kad visi vyrai jaučia malonumą, buvo labai sunku prikelt, kada nelaimėdavom. Tie patys ir amžiai ir viskas ir prikelt, kad reikia kautis, reikia dirbti, be darbo nieko nebus, kai čia tas gerėjantis žaidimas, sakysim, tai yra tokio atkaklaus darbo. O kad sekasi dirbti, arba aš kodėl nepergyvenu dėl jų fizinės būsinės, turim puikų fizinio rengimo trenerį, kineziterapeutą, kreipiam dėmesį į tą, aš galų gale, tai yra mes trenerių, kolektyvas taip aptariam, tai tiek duosim, tiek intensyvumo, tiek laiko, kažkaip taip komunikuojam ir gerai gaunasi.